Hey ho! Benzininis keturratis jisai sudėtingiau šiek tiek užsikūrė, jeigu vaikas neturi tiek daug, jeigu pasakys, neturi tiek daug įgūdžių, visi super mamytė supyks. Benzininis keturratis nuo elektrinio skiriasi tom, kad jis turės garsą, tai reiškia, kad jūs važiuodami turėsit garsą. Logiška. Todėl jūs turėtumėte įsivertinti, ar kaimynai yra, ar tie kaimynai net nesinervuos, ar netrukdys jiem. Tas garsas elektrinio keturračio privalumas yra tas, kad naudojime yra labai paprasta su juo, todėl kad viskas yra elektroniškai, bulinis ir priekinis, kaip sakyti. Tik pasakyti tiek, kad žinau tiek, kiek yra spaudoje, tai nieko negalėčiau daugiau pakomentuoti. Elektrinis keturratis tiktų, kurie gyvena galbūt apsupti kaimynų. Gal dėl to elektrinis yra kartais geriau, nes jisai dirba tyliai. Galim pabandyti netgi, kaip jis važiuoja. Šios keturračius galite rasti tiek mūsų fizinėse parduotuvėse Vilniuje ir Kaune. Tai adresus rasite mūsų svetainėje mangius.lt. Čia kur nors kiekvienam pirkusiam pas mus keturratį, dviratį, mes duodam 10% nuolaidą antram apsipirkimui. Va taip. O, mane pastoja, aš dabar viskas esu jau nuo šiandien žvaigždė.